Kągi, sveikučiai ir vėl pasimatėme naujame video. Šiandien pristatau naują savo pirkinį komplektą iš Farming Simulator 25. Ir aš pamačiau, aišku, atsitiktinai per kitus youtuberius, kaip kiti dalinosi visą šitą video. Ir iš tikrųjų mane sudomino šiame daikte vienas, kaip sakoma, daiktas, jisai yra čia pavaizduotas, užvedimo panelė. Čia yra užvedimo panelė, su kurio galima užvesti traktorių, įsivaizduojat, net krūtai atrodė tas žmogus, kai užvedė tą traktorių ir vienu žodžiu, dabar aš norėčiau jum parodyti, kas jame yra vidui. Aš jau čia blevelę nuėmęs, aišku, jau apsižiūrėjau iš pradžių, kad nebūtų kokių feilų. Na ir ką, pradėkime apžvalgą, pasižiūrėsim, kas čia jame vidui yra. Aišku, tokį pakavimą turim, įdomu, iš tikrųjų. Ir mes šiame įpakavime turim, štai parodyta, tiek instrukcijos, žaidimų, kompaktai. Po čia man įdomina šitie kompaktai. Nors, aišku, šiuolaikiniai kompiuteriai dabar nebeturi DVD-ROMų, CD-ROMų, bet aš parodysiu, ką aš turiu. Aišku, aš turiu štai tokį DVD-ROMą, kuris skaito tiek CD, tiek DVD kompaktus. Ir aš tikrai norėsiu būtinai išbandyti šios DVD ir CD kompaktus, nes yra, mačiau, 16 bitų žaidimai tie, kurie primena mums sovietų laikus, grafikas ir panašiai. Tai mane va tas ir įdomu ir žiūrėjau, norėčiau išbandyti. Tai va, šiandien dabar tiek bus, dabar žiūrim, kas viduje bus, bet įdomi pakuotė, kaip pakuotėje, pasižiūrėkit, kaip jinai atrodo, pakuotėje, kaip įdomi, čia irgi, nu, toks pats, bet tikrai dizainas man labai įdomus šitas, ir mes štai ką, ištraukim pakabučius, kur galėsiu prie raktelių prisisekti pakabučius tiek prie namų ir prie net žaidimų gal netgi. Pasižiūrėkit, kokie mes gražus būsim, kokiais pakabučiais, ne? Aina sano. Man patinka šitie logotipai, žiūri, man patinka šitie logotipai. Bet mane pagrindė sudomino visai kas kitas, kaip, pažiūrėjau, štai šitas užvedimo panelė. Mane žiauriai sudomino ir užkabino užvedimo panelė. Šitos išmesim. Nu ir kągi, mes turim štai panelę vadinamą, su kuria mes galėsim užvesti traktorių. Bet pirmai reikės man, o čia net pavaizduota, off, on ir start. Geras. Eina, o čia matoma kabelis, yra jam kabelis. Štai toks, bet toks senovinis dabiškis šiaip tiek. Bet nieko tokio. Neatsinaujino šiek tiek. Parodysiu, kaip jis veikia. Įdomi, įdomi iš tikrųjų. Na ir ką mes dar turim dėžiai? Vėlgi dėžiai dar turim. Krūva. Instrukcijų. Ir va štai aš, apie kurį kalbėjau žaidimą tą. 16 bitų edition Farming Simulator. Wow, tiesiog įdomi atrodo ir kietai atrodo. Norėčiau prasidaryti šitą kompaktinę dėžutę. Pasižiūrėk, kas įeina.
prie jūsų akių atidarysiu, tai yra prapakuosiu paketą. Kuris nesėkmingai atsidaro man. Na va, pažiūrėkim, ką mes čia irgi turim pavaizduotą. Irgi neblogai atrodo, labai kietai. Žiauriai fainai atrodo jisai. Aišku, čia atsispindi man šviesa. Pažiūrim, kas įeina. O! Va, kas įeina. Du kompaktai net. Ha. Reiškis, jame įeina nemažai megabaitų vietos, gal sakyčiau. Čia nerašo, kiek yra. Man kaip visai atrodo. O kaip atskirt, kur pirmas, kur antras diskas. Soundtrunks kažkoks tai žodis. Kas čia per dalykas. Kažkada aš galėsiu ir parodyti iš tikrųjų net kaip jisai veikia. Tai uždarom šitą paliekam. Mes dabar durim čia ir lipduku. Čia aišku nežinau kurios galima prisikliuoti dėl vaizdo, gal kažkur už save žinot kaip būna streaminant kažką tais. Tap kitko mačiau yra Gince Gaming, kuris irgi streamina, irgi įmesiu linką jo, nes jisai vienintelis daugiausiai va tokius žaidimus streamina, filmuoja, aišku jisai yra kaip sakyt senas vilkas ant šito žaidimo. Aišku, jau ir buvo gaila, kad jo buvo kanalas dingęs, tiesiog žmonės jį pavogė, dingo tiesiog ir tiek. Tai norėčiau pakviesti žmonės iš tikrųjų paprenumeruoti ir jo kanalą YouTube'ai ir padėti jam užaugti. Linkas bus apačioje ir ką, toliau grėsia. Aišku, čia labai gražių lipdukų yra. Aišku, gal sugalvosiu, kur aš juos įkelt. Dėva, taip, labai krūtai atrodys. Šitas lipdukas tuo labiau man gerai atrodys prie balto korpuso kompiuterio. Tik irgi baltos spalvos, gal net ir šitas tiktų man. Ir dar kitko dar ir šitas gal tiktų man prie baltos spalvos. Dar liptukų turim. Ir jų nesibaigė. Va, čia šitas irgi neblogas logotipas. Ai, tu saki, čia daug. Va, ir va tas manęs irgi sudomino. Kažkoks tai būtų modding tri tutorialas, kažkoks tai modai, gal čia kaip įeina kažkokie, tai irgi sakyčiau. Įdomu bus, irgi būtinai įsirašysiu. Tarp kitko, aš irgi turiu Steam'e Farming Simulator 25, tai būtų iš tikrųjų man įdomu išsibandyti tiesiai iš kompakto, kaip viskas veikia. Man pačiam įdomu būtų, nes mačiau, kaip tik žmonės irgi streamina, irgi rodo, kaip jiems sekasi, bet aišku, kas yra man liūdna, kad šie žaidimai dar nepilnai parengti, kaip pilnai veiklai, dar kažkaip, nežinau, kaip čia pasakyti, bet jie stringa, nežinau, jiems sako, kad negerai veikia. Aišku, aš matau, kad jiems stringa ir negerai kažkaip konektinasi, nežinau, būna bugų belekiek.
Ir čia turime mapą tą didžiulį vadinamą, bet aišku, aš jums čia neparodysiu. Nes vaizdas netoks. Nu, žemėlapį turim. Nu, vienu žodžiu, čia visokių tarambaram. Ir mes turim štai dar vieną disko kompaktą, tai čia būtų pats pagrindinis jau diskas. Tai aš to irgi jį atsidarysiu. Na ir kągi, turime štai tokį indeklą, pats pagrindinis kompaktas. Ir atidarom, pasižiūrim, kas įeina. Pasižiūrėkit. Dar vienas ženkliukas. Šitas man rodas bus prie mano darbinio raktą, aš taip įtariu. Žiūrėsim. Tikrai labai gerai papildo. Ir aš ką pamačiau, irgi. Čia yra labai toks įdomus dizainas, iš tikrųjų sudėsite. Ir irgi su kažkokiais kodais irgi to yra. Nu, instrukcijas vienu žodžiu. O, pasižiūrėkit, trys diskai net eina. Jo, papalė, trys diskai. Aš pirmą kartą matau vienai dėžutėj trys diskus. O gal net ir būna ir po keturis, aš nežinau. Gerai, tai aš tada einu ruoštis ir aš nes žaidimus, bet paliksiu tokiam formate. Nes aš dabar pasijungę šitą įrenginį ir norėsiu jums parodyti, kaip jinai veikia ir kaip jinai užsiveda, net pačiam nekantru išbandyti, kaip tai viskas veikia. Tai tuoj pasijungiu, viską susirašiu ir tuoj susitiksim. Na ir ką, mes jau užsirašom žaidimą ir norėčiau jums parodyti, ką net ir pademonstruoti, kaip iš tikrųjų šitas raktelis veikia ir kaip jis aktyvuoti, jisai aišku per USB jungiasi. Irgi kaip matom va yra USB jungtis, mini USB jungiasi. Na ir aš aišku čia jau dizainą jau prisitaikęs, jau prisidėjęs jau. Ir galima jungiam kaip ir tą užkūrimo mygtuką. Ir pagaliau vėl nesisinga šviselė ir galima jau užvesti, kaip jinai atrodo. Taip. Gerai, tu jungiam žaidimą. Tai pradžioj einam nustatymus, pasidarom nustatymus savo reikalingus. Man pradžioj reikia ką pasidaryti, tai susirasti motor on, motor off, motor ignition, ar kaip čia vadinasi. Na ir mum aišku reikia pradžioj, kad jisai veiktų. Aišku, jisai mum taip neveiks, jisai taip nereaguos. Tai pradžioj kaip reikia iš tikrųjų daryti, nes ieškojau daug informacijos, kaip jį iš tikrųjų pasidaryti. Tai šiaip man taip įsiaiškinau. Tai mes pradžioj duosim tokią komandą, pavyzdžiui, įjungti. Pavyzdžiui, spaudžiu Enter ir R raidę, ne? Duodu tokią komandą. Išjungti, duodu Enter ir Q raidę. Duoti degimą, spaudžiu Enter ir tarpas. Štai va, mes šitiem davėm komandas ir tai sakoma, galite išbandyti, kaip jis veikia. Taip, aišku, pradžiu imsiu šitą, imsiu bet ką, ale ką. Viską užsižymėsim, pradžiu, bus gerai. Na ir mes turim štai tokią pradžią. Aišku, keistokas valdymas, visgi naujas žaidimas. Nu ką, spaudžiam R raidę. Mes kaip ir viduj. Dabar žiūrėkit, kaip aš parodysiu, kaip jisai veikia iš tikrųjų. Matome
raktas su spinelė yra. Ir aš to jungsiu degimą. Degimas įjungtas. Mašina įsijungia. Mašina veikia. Mašina išjungiu. Mašina įjungiu. Jis vėl įsijungia. Vėl išjungiu. Ir vėl įjungiu. Ir vėl jinai veikia. Kaip kita iš tikrųjų atrodo. Tiesiog pasaka. O dabar pradžioj galim įsivadyti, pasižiūrėti, kaip viskas veikia iš tikrųjų. Aišku, šito žaidimo žiauriai biškia. Klaviatūros sunkiau biškia gal. Valdymas gal pelės kitoks. Aš pat norėčiau dar išbandyti važiuojant. Jeigu aš išjungsiu važiuojant, jeigu aš išjungsiu važiuojant variklį, ar jinai greitai sustos, kažin dar ne. Palauk, man reikia įsibėgėti. Vis dėlto jinai rėda. Aha, pažiūrim, kas bus, jeigu aš tai padarysiu. Iš karto užės ar ne? A, reikia atleisti. O, įsibėgėja. Laikiau mygtuką, bet vis tiek įsibėgėja. Geras. Visai nieko. A, dar norėčiau efektą išbandyti šito žaidimą. Kaip iš tikrųjų atrodo efektas. Tikrai mindžiasi, žiūrėkit. Geras. Iš tikrųjų mindžiasi. Ir man rodos net užstrigt gali, ne? Jeigu būtų kokie striga, liūtis ar panašiai. Na, po kol kas aš bugų nematau, bet aišku, aš ne per multiplayerį žaidžiu, tai gal dėl to ir nėra to bugo, aš nežinau gal. Jeigu per multiplayerį žaidžiu, gal būtų bugas. Nes visgi per internetą žaidžiama, tai tada jo, jeigu per single playerį, tai nebūtų staginėjimo, kaip matau. A, rūkas net pasižiūrėjau, čia ne rūkas, čia vandenynas kažkoks, sakyčiau, ne. Norėčiau prasibandyti, prasivančiu gal. O jeigu aš čia nušokčiau? O, plaukt galiu. Geras. Vos ne kaip ir gata. Geras. Aišku, čia yra ir parduotuvių, yra šiltnamių, sakiau, galima auginti gyvūnus, mačiau. Bet šitą dalyką aš jaučiu, darysiu per laibą gal. Aš bent jau taip galvoju, auginti gyvulininkystės gal užsiminėti. Gal bus kolegų, kas norės su manimi pažaisti šitą žaidimą. Kitai atrodo, iš tikrųjų. O, dar ką aš atkabiu dėmesį. Žiūrėkite, aš išlipsiu. Taip. Iš karto užsiveda, nes šitas mygtukas yra įjungtas. Gerai, pabandom išlipti. Pabandom tik tais degimą įjungti. Kas čia buvo? A, tik ir degimas ir yra. Gimas vis tiek įjungtas. O, žiūrėk, ir veikia vis tiek. Ką geras. Gerai, išjungiam. Degimą įjungiam. Na, ne, neveikia. Aha, kaip įdomiai iš tikrųjų. Gerai, ant įjungto išjungiam. Pasižiūrėjom, kaip jis dabar veiks. Rodo, kad reikia įjungti. Na, pasirodo, veikia, bet aišku,
turėjau kantrybės daug su šituo pavarkti, nes daug žiūrėjau vaizdo įrašų, kaip reikia pasidaryti, kaip reikia aktyvuotis, labai labai daug reikia kantrybės, kol aš susiradau atsakymą, bet ką pasakyti, aš pats susiradau atsakymą, pats išbandžiau, nes kai kurie vaizdo įrašai labai labai neaiškiai parodė, kaip reikia darytis, kaip pasidaryti reikia. Ir jie, aišku, nedaug laikų surinko, bent jau pagal anglų kalbą irgi. O ką aš šiandieną tiek norėjau parodyti štai šitą žaisliuką, kai sakoma, užvedimo raktelį. Ir galim ištraukti, bet, aišku, ištraukti jau negalima jau kišus. Aišku, visas tas dizainas man patinka. Realiai, dabar tik tais belieka šitą žaidimą įsitestuoti laipo metu gal per multiplayerį su kitais žaidėjais gal. Pradžiu gal aš vienas su per multiplayerį pasižaisiu, o paskui žiūrės, matyti, rinksim grupę gal kokią, kursim fermas gal. Nu ką, tada aš jumis, su jumis atsisveikinu ir nepamirštam paspaus subscribe, mygtuką, laiką ir komentuoti, ką manot apie štai šitą aparatą. Ir iki kitas iki. Bye bye.